kietos blondinės. Kaip manot, kiek čia šlamančių? Kas čia? Čia... Na, žinot. Kas nurašyta? Suprantu. Ar ten išvedžiota žodis marihuana? Taip. Bet aš dailininkas. Man jos reikia įkvėpimui. Taip, įsikvėpt. Jūs namų dažytojas, bredai. Na taip, bet parūkęs dažau žymiai geriau. Bet ar suvokėt, kad marihuaną laikyti neteisėta? Ne, visai ne, taip. Tam turiu medicininę kortelę. Receptą dėl ko? Neturiu periferinio regėjimo. Ne jos nematau. Aišku. Gerai. Galbūt kažkiek galėsi nusileisti dėl medicininių išlaidų be draudimo. Bet vis tiek susikaupusi tokia suma, kad oho. O gal nubraukime tas skolas mainais į atgaivą sielai. Apie ką čia kalbat? Mainais į tai, ką nupirkom parduot, o ne surūkyt patys. Surūkyt patys. Ar tai padėtų? Ne, Bredai. Nepadėtų. Yra dar kai kas. Kas, Bredai? Čia jau turi vykti kitas susitikimas, suprantam. Vienaip ar kitaip teks sumokėti. Tačiau kol kas tokios sumos grinais neturim. Užtat galim sumokėti šitaip. Kas čia? Kiečiausia bombikė, panelė. Kas? Hašas. Supratau, kad hašas. Gerbėmėjai, per ilgai užsibuvot? Sveikas, Mikai. Jau beveik baigėm. Tavo draugė gražuolė? Vieniša? Ne, susižadėjus. Nepasisekė. Stalą. Tuoj. Tiesiog baisiai nervinosi, kai verčiu farą laukt. Aišku, tai jis. Tavo klientas? Nepamirškit savo, taip pačiu. Pulsi neviltis, sužinojęs, kad už spurgas nieko nesusigražins. Taip, greičiau. Aš tuoj. Gal iškviesiu taksi? Ne, nereikia. Mane pasiims kambario draugė. Telefonas, į kurį skambinate, šiuo metu išjungtas. Po galais. Sveika, miloji, grįžai? Kur buvai? Tave pasiimti turėjau tik tai ketvirtadienio vakarais. Šiandien ir yra ketvirtadienis, velniava. Kai uždarė restoraną, nebesuprantu. Kokia ir kada savaitės diena? Kaip ar važiuoji autobusu? Fui. O dieve. O kodėl ne... Nepaskambinau? Tau neįmanoma prisiskambinti. O keistai, nes puikiai atsimenu, kad aną savaitę daviau pinigų sąskaitai apmokėti. Viską galiu paaiškinti, kurgi ne. Kuriasi, miloji... Velnes. Velnes. Hai. Atnešiau tau martinio. Imk. Ne. Ne? O, dieve. Nepatikėsi, į kokią košę semiai klimpo šį kart. Ir tai bus susiję arba su vyrais, arba su pinigais, ir dar greičiausiai jį dėl to visiškai nekalta.
į Singapore, baigrėse. Ne tokia ir bloga, ne tokia? Amerikščia gyva bėda. Jei mums nereikėtų pagalbos mokant nuomą, jau prieš kelis mėnesius būčiau ištrenkusi į gatvę. Manau, kad net važiavau tavęs. Manau, kad telefonas dar neatjungtas. O kur dėjai mano duotos pinigus? Būčiau galėjau susitaisyti mašiną. Suprantu, bet pirkau vaką. Lakost. Dar vieną peilį? Ne šiaip peilį. O paskutinį, kurio trūko mano rinkinį. Kaip vyriausiai vyrėja gaus darbo be savo peilių rinkinio. Kaip jie apskritai gaus darbo, jei niekas negali jai prisiskambinti. Norėjau mokėti kortelę, bet paaiškėjo, kad praeikvota lėšų. Karai, žinai, kad esi mano princesė, bet aš nesu turtingas tavo tėtušės. Negaliu, žinai, visur už tave mokėti. Krise, man daiktai nerūpi, man iš tikrųjų niekas nesvarbu. Laimingai jausčiaus, net lūšnai kokiam užkampi, kad tik galėčiau gyventi su tavim. Aš ten jau gyvenu ir patikėk, ilgai netvertum. Be mat susirastum tokią kaip Semi ir lėktum per barus. Tai va, kur šuo pakastas? O tu labai seksuali, kai ištaisai pavydas senas. Aš nepavydžiu. Visai nepavydžiu, tiesiog aš pavargau. Žinau, puikų būdą atsipalaiduot. Karaliaukis. Aš sakiau, pavargau. Gal užleisti Džordžo Maiklo miksiuką? Ne. Tai gal Džido Pristo? Net leisčiausi surakinama? Norėčiau pamiegot. Aš pavargus nesijaučiu. Ir dar panaktinėsiu. Jei jau negaunu pasidulginti, tai eisiu bent prisigert. Myliu tave. Aš tave irgi. Kuris ant manęs įsiutus. Taip paprastai tave atstumė. Visa tokia geidulinga, aistringa. Jie pasakė, kad dabar mokesčių sezonas. Gal aš ir ne lesbė, bet matau, kada mergaitė reikia pagalbos. Labas rytas, Semė. Turiu daug klausimą. Ką aš darinėjai, Karlai? Kam jūs tavo ošku pieno sūrėm, žinai, perkat? Semė, tavo trenkta birša pimpalas tabuloja mano virtuviai. Ir tau labas rytas. Nesuprantu, jei tave traukia panelės, kom, žinai, peršygi, kai aš elgiuosi natūraliai, mano susipjaut, supranti tu tai ar ne. Bet kai esi mano namuose, vaikščiok apsirengęs. Vaikinė, užsimesk. Ačiū, Sem. Ką jūs pasakysit? Adomas ir Jėva mano virtuviai. O ką? Nuogybė natūraliausias dalykas pasaulyje. Jei nori žinoti, kitose šalyse, pavyzdžiui, Europoje, niekas nepuola isteriją pamatęs tabaluojant daikčiuką. Išgersi? Būtų kaip susitaikymo atnaša. Tai kyla 8 ryto? Turiu tau klausimą, dievulėliau. Nerimtai. Ką darysi su ta hašo plyta, kur tavo rankiniai mėtosi? Iš kur sužinojai? Per kilometrų užuodžiu? Velnes. Galiu iš tavęs nupirkti. Sakyk kainą. $700. $5. Sutarta. Tik nesakyk, kad išrašysi čekį. Mokėsiu grinais. Už hašo grinais. Bėda tik ta, kad su savim neturiu. Tai staigmena. Pažymi pirkose. Čia koks nors narkomanų žargonas? Ne, graikų restoranas. Spring ir trečiosios sankirtai.
Paskanus kebabai. Netoli darbo. Ir kartu mane pamėtėsi. Gerai. Čia dar ir spangulių pridėta. Gerai, atvažiavom. Kalbėsiu aš. Nesuprantu, kam su tavim susidėjau. Luktalk. Sveikas, Kostasai. Atėjo panikė. Turi hašo už 5 gabalus, o prašo vos 500. Sveika atėjus. Čia Kostasas, restorano savininkas. Malonu. Kokia tu graži. Nori kebabo? Ką? Užvalgyt. Taip, taip. Gerai, gerai. Čia mano restoranas. Staiga pasakysiu. Dabar rytas. Užeik vėliau, tai pavaišinsiu tave kebabu. Už dyką. Ir mėtinuko pridėsiu. Karlas sako, kad kai ką man atnešiai. Ką čia? O neturėtume eiti į kokį kabinetą? Čia ir yra mano kabinetas. Čia visi savi. Mano šeima. Aš jas myliu. Jokios pasiklausimų įrangos nieks nesiekė. Pati matė, kaip šį rytą apsirengiau. Na štai. O. Geras. Aukščiausios kokybės. Kągi, mano mažoji gražuolė. Kadangi tai pirmas kartas, kai sudarom verslo sandėlį, tai duosiu tau ne $100. Ir ne $200. Ir kad man patinka tavo veidukas, duosiu tau $500. Ar gerai? Taip. Gerai. Viso gero, mylutė. Užėgi ir kitą kart. Gausiu už jį 5000? Taip. Viskas, Samueliui. Bet turėsi gražinti ir visus kitus. O, tai tas hašas vertas 5 gabalų? Mylutė, ką savo manai? Juk neįsi pati į gatvę pardavinėti. Na, tu rasilas, Karlai. Tarp mūdijų dar ne viskas baigta. Krise, sakyk, kodėl taip nekenti vyrų? Ne visų, Karlai, tik tavęs. Labas rytas. Sveika, Kris. Vėl vėluoju. Mašinas niekaip nepasitaisau. Būk žmogus, neužkrauk mūsų savo naštom. Atsiprašau. Juk mokesčių sezonas. Sveika, Krise. Sveiki, ponia Harli. Kaip sekasi? Gerai, tik jaučiuosi pavargusi. Suprantu. Netrukdysiu, tik štai... Nuoma. Mano iš žydo čekio neradot? Pakišau po durimis aną savaitę. Ta, gavau, bet... Taros čekis. Taros čekis. $500? $500. Grinais įstiks? Taip. Labanakt. Sveikos.
Ара? Крисеп! Арай, Бент, ну таки кехт барваланду. Рыталка и ка пасыгит брынгёй. Ка. Неги вы уж дауши от коки ляду ритулиника. Ритулиника уж дождь вот будто майчався кейстенибе, ка ясу сусеме. Аскаги. Ка ща дабар? Куда че Канадус долерей? Ясен вадина луниз. Тар, ко присидирбот? Окей. Buvom tokiam visai smauta miesto rajone. Ne toks ir smautas, dar ir koks smautas. Semi reikėjo parvežti namo, nuvažiavau jos, o jį pasikvietė mane į reivo vakarėlį. Reiva? Na taip, bet paglausykas buvo toliau. Matyt, blogai užsirašėm adresą, nes vaka užėjom. O velnės. O iš kur žinot, kad visi negyvi? Kulinaro mokykloje mokėmės apie mėsą. Patikėk, žinau, kaip atrodo negyvėlis. Net nežinau, ką pasakyt. Pasakyk, ačiū tau Dieve, kad padarėjai stebuklą. Pati pagalvok. Čia atsakymas į visas mūsų maldas. Tikėkimės. Kaip manot, kiek čia gali būti šlamančių? O gal dabartinį valiutos kursą būtų apie 3,1 milijono Amerikos dolerių, maždaug. Pala. Čia netikras dugnas. O po juo... Dievulėliau. Kas ten? Šaudyklė. Viešpatė. Atsargiau. Kuri nors išmanot apie pistoletus, tai aišku, pistoletai kietas reikalas. Ne viena nelieskit jo, nenoriu, kad nusišautumėt. Padarom taip. Varom į Meksiką. Visą lygusį gyvenimą praleisim kaitindamosi saulytėj, gurkšnodamos margaritas ir mokydamosi meksikiečių kalbos. Tame per sieną su lagaminu pilnu pinigų nepravažiuosi. Kodėl važiavau į Tijuaną, ką vežėsi į Meksiką, tai niekam nerūpi. Galbūt, bet jei klysti, visos atsidursim cypiai. Ar bent nutoki, kokie Meksikos kalėjimai. Tai ką darom? Jei atvirai manau, kad turėtumėt nuvežti atgal. Atgal? Tau ne visi namie. Man nusibodo, kad man viską perka keiti ir tik dėl didelių mano papų. Aišku, tie papai labai gražus, bet viską savo norėčiau pirktis pati. Ir dabar galiu tai padaryti. Ar suvokiat, kaip man tai svarbu? O jums neatrodo, kad šitų pinigų kas nors jau ieško? Turi galvoj policiją? Ne, žudikiška priekeiva, iš kurio juos nušvilpėt. Liaukis. Mes nežinom, ar ten buvo žudikiškai nusiteikę priekeivos. Ir nieko mes nevogim. Jie visi jau buvo negyvi. Jūs visai nesiklausot, ką aš jums sakau. Net į tam sandėlį visi buvo negyvi, tai kur nors Niujorke, kokia nors gauja, jau šukuoja apylinkės ieškodama tų pinigų. O kur dar farai? Įklimpam, kaip reikia. Tam sandėlį tikriausiai palikot baisybę pėtsakų. Ne, buvom labai atsargios. Atsargios? Policijos šuva, uosdamas Semės kvepalus, tikriausiai atseks iki pat mūsų durų. Lik būčiau vienintelė panamieste, besikvepinantį Paris Hilton tease. Gera taip, kaip sakai, tai jokių būdų negalima vežtis visko atgal. Nes ten jau bus prigužėję arba faro, arba baisių žudikų. Ateisi, atgal vežti negalim. Tuos pinigus paslėpsim. Palauksim ir pažiūrėsim, ar jų kas nors ateis. Jei ateis, nuduosim kvaišas. O jei ne, pasiimsim ir leisim. Negalim taip savo imti ir paslėpti. O jei viena iš mūsų nuspręs pasiimti, taigi tom šakės. Vai. Ne, pala, pala. Semi teisi? Turime sugalvoti, kur saugiai paslėpti pinigus ir taip, kad viena be kitų dviejų nepasiimtų. Nepasitiki manim? Nepasitiki jie. Aš tavim irgi. Gerai. Padarom taip. Per kitą savaitę sugalvosiu, kaip pinigus pervežti per sieną. Duris užrakinsim trim spinom, o kiekvienai po spiną. O tada lauksim. Jei bus saugu, nueisim ir kartu pasimsim. Man tinka, Semi. Gerai. Eina savo.
Kas gero? Kaip tu visą laiką tokia žvali? Girdėjau, kaip su Karlu davėdės iki 5 ryto. Aderolas, nori? Ne. Krisi nepatinka, kai vartoju. Čia tau ne narkotikai. Pagal receptą. Pagal kieno, tavo išrašyta? Koks skirtumas? Nesuprantu, kaip gali gyventi su tokia viską kontroliuojančia merga. Aš myliu ją. Ir tą piktą šešką, kuris lindo ją į subinę. Šešką? Pažinojau vyruką, kuris tai darydavo su žiurkėnais. Karštuolis toks. Ką veiki? Ar klausai, ką sakau? Baik. Vedu savo čekių knygelės balansą ir mane velių neišeina, klausyk. Jei nebūsi užsikasus skaičiavimais, gal galėtum užvažiuoti manęs po darbo? Ne. Ką? Turiu suruošti vieną iškilmingą vakarienę. O paskui Kristi nepatinka, kai vėluoju. Tai tau draugė ar mamytė? Gal tu Karlo paklaus? Paklausiu, bet jiems šį vakar koncertas. Groja mokinukų alaus vakarėlį. Ir dar drįsti man akis draskyti dėl Kristės? Ko susidėjai su tuo nevykėliu? Jis kaip klasikinis automobilis. Gal tarpais ir neužsiveda, užtat labai seksualus, kai važiuoji. Ir sakau tau, važinėti jis moka. Fui. Liaukis. Ir tavo pasakojimai man šleikštulį kelią. Šiandien dirbu ankstesniai pamainoji, tai laisva būsiu jau 11. Bet to duosiu tau už tai 20 žalių, kuriuos sumokėčiau už taksi. O ten taip dvokia, kad jauties lyg lytiškai plintančioj lygoj atsidūręs. Gerai. Jau tiek nusiritau, kad vežu tave iš darbo už pinigus. Tik neskai, Kristi. Labai pavydi dėl man visiškai nesuprantamų priežasčių. Priežasčių tikrai yra. Va čia tos priežastis. Žydikus. Smagiai pasilinksminkit, senukai. Kada šį vakar baigsi? Kai tik pasilenksi. Šį vakar man koncertas, tai nelauk pupytė. Atmink, nereiškia ne. Kada nors turėsi man paaiškinti, kam Evai vibratorius? Kaip vakaras? Kai pasižadį neklausinė, tai duosiu tau truktelt iš šito 1000 žalių kainavusio vyno butelio. Rimtai? Duok. Tai sakyk, kokią progą geriam gabalą kainavusį vyną? Juk sutarėme apie tai nesikalbėti. Teisybė. Nesprandu, kodėl netaupai vėlesniam laikui, kad galėtume išgerti su Krise. Dėl, kad Krise jau miega. O aš išgerti noriu tučtojau. Tada turiu neprastą pasiūlymą. Nekvietė į Reivo vakarėlį. Varai kartu? Reivo? Taip. Krise jau vis tiek miega. Gerai, balą nematė. O kur? Į sandėlių rajoną adresą nežinau, bet kai nuvažiuosim, jau kaip nors rasim. Gabalą kainavusi vyną geris su čiulpinuku? Atrodo, nusiskiriau dantį. Užuot sumokėjau už darbą grinais, davė man tą vyno butelį. Nesąmonė kažkokia. Ką žinai, ar čia Reivo vakarėlis? Gal filmą filmuoja? Gal ir mes galėtume jame suvaidinti? Sveiki. Sėmė. O, velnės. Varom iš šiaip. Pala. O kas ten, tikrai pinigai? Turim bėgti. Jau gali būti daugiau. O, ten pinigai, Sėmė. Tai padės ar ne? Fui, kaip šlikštu. Kaip sunku. Fui. Dievulėliau, Sėmė, padėk man. Viena nepajėgiu.
kaip čia šlikštu. Varom, varom, greičiau. Pala. Viskas gerai. Tuoj nebematysim. Lik čia, aš privarysiu mašiną. Tai jau ne. Čia viena neliksiu. Aš nors turiu pasaugot pinigus. Tai tu lik čia, aš privarysiu mašiną. Ekšik. Kai pastarąjį kartą skolino mašiną, atbuliniu rėžėsi į stulpą. Čia viena už ką nepasiliksiu. Gerai, atvaryk mašiną. Vaiša, raktų tai nepasiemiai. Tuo. Atsirado, matykit. Greičiau. Bėgu, bėgu. Manai lengva su tokiais papais? Kas? Tu nepakenčiama. Kodėl? Tam žinai taip. Lip greičiau iš mano mašinos. Ei, ramiau, ramiau. Nebūtina taip rėkti. Baik minčikoti. Šo greičiau. Krise? Ar bent nutokį, kiek dabar valandų? Eloja, turi tau kai ką pasakyti. Kas čia dabar? Tara, ko prisidirbot? Nereikėjo jums imti tų pinigų. Jei aš įsipainiuosiu į kokį tamsų reikalą, pati žinai, kad gražiuoju man nesibaigs. Semė norėjo, kad tai liktų tarp mūsų, bet aš nesutikau. Šitie šlamantys skirti mums. Pati pagalvok. Galėtume apsigyventi prie paplūdimio. Atsidarytume restoranėlį. Bus nuostabu. Aš ruošiu valgius, tu vadovausi. Dievulėliau. Skaičiuočiau tik vieno restorano mokesčius. O šalia neišmirinėtos senutės su čekiu pilnom dėžėm. Būtų lyg pasakoj. Bet gyvenimas nepasaka. Čia tu klysti, Krise. Bet ir kas nutiktų, nemeluok man. Jei negalėsim vieną kitą pasikliauti, aš tavim pasikliaunu. O tu gali pasikliauti manim. Tikrai. Gerai. Ačiū, panelė Petri. Kuo dar galėčiau padėti? Atsiprašau. Čia parašyta, kad mano balansas $5.42. Čia dar prieš įmoką? Ne, panelė. Jūsų sąskaita pereikvota. Aišku. Valiutos keitimas. Turiu dar vieną klausimėlį. Pas mane atvažiavo draugė iš Kanados ir turi tik tai kanadietiškų pinigų. Norėtų išsikeisti. Ar čia galėtų tai padaryti? Žinoma, tik latėna ir mes ją iškeisim. Ar yra kokia nors riba? Per vieną kartą galima išsikeisti tik tam tikrą sumą? Šiame skyriuje galima pakeisti iki $3000 per dieną. Ačiū. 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 Ei! Tara! Vieš, padė, kas yra? Eikš! Duok mum ramybę. Fui. Turim kai kur nuvažiuoti ir kai ką padaryti. Tučtojau. Ne. Tau tikrai labai patiks. Prižadu. Žinai, gal ir gerai, kad Krisė peršikus. Ačiū, kapitone. Čia tai vis tiek nepaaiškina mūsų veiksmų. Atvažiavom čia todėl, kad aš jau pavargau dirbti ir neuždirbti. Gyvenimą reikia gyventi, teisingai. Jau noriu pasakyti. Ką noriu pasakyti? Kai Krisė nežinos, tai ir širdies jai neskaudės. Puiku. Man patinka. Gerai.
kurdoju išmokai? Internete. Išmokydavau kambario, gvelbdavom gėrimus su laipsniais. Biblijos mokykloje tokių dalykų neišmoksi. Pasiimsim tik truputį. Didelių pirkinių nepirksim, kad nekristum į akis. Sveikutė. Labas. Ko pridirbai? Tik tu nepyk. Aš tu gavau nuo tėčio atviruką, o viduj buvo čekis 3 gabalam. Kaip taip? Argi jis neišsižadėjo tavęs prieš 5 metus, kai prisipažinai esantį kitos krypties? Nežinau. Kortelėje nieko nebuvo, taigi... O tai negalėjai tuo netikėtų pelnu padengti nuomos? Nuomos? Mėloj, baig. Labai gerai, kad stengiamės likti atsargios. Bet mūsų gyvenimas tuoj versis aukštinkojom. Manau, turėtume atšvest. Gal. Už amžiną laimę. Ir nujaučiau, kad mokė linksmintis. Su tavim visai smagu, kai išsitraukė iš užpagalio šluotkoti. Taip, sakiau, kad su jie smagu. Simei, kas norisi įsigyšę šiknon šluotkoti, tai tik tu. Taigi, aš jau noriu, ko nori. Vilkamini, šitas geras, ką pasidarėjai rankai? Senos sužalojimai, tikriausiai skauda. Vaistukai būtų ne pro šalį. Ką pasakysi, Grise? Gal duotų maistų? Aš? Taip, to super gero hašiuko. Kaip ta plyta, kurią Kostas superdavėjai. Ką šitą užki? Kostas šlikštinė. Kam amžinai prisigalvoju visokių melagysčių? Nieko aš neprisigalvoju, ką? Griniausias hašiukas, vertas mažiausiai 5 gabalų. Padėjau jai prakalt, apie kokybę išmanų, užtat parduoti nemoka. Krise, tai šešneka. Šį vakar linksmybė užteks. Tai gausi jo? Ar jos atneš? Puliui, žinau, ką daryti, kad pasijustum geriau. Sakai, to taip. Atrodo, atsinešė ir savo šluotkotį. To puspročio Karlo čia iš vis neturėtų būti. Kas yra? Tai, kad sužinosiu apie kitas kvaišlų operacijas? Tara, jau sakiau, viskas netaip, kaip atrodo. Suprantu. Tavo apspangęs klientas paliko, aišku. Tik nemaniau, kad tarp mūsų yra kokių nors paslapčių. Jokie čia paslaptis, Tara. Tiesiog nenorėjau tavęs painiot. O Semi visai nemoka saugot paslapčių. Semi niekam nieko nesagys. Ar kalbam apie tą pačią Semę? Kas atdarusi? Ko tu pyksti? Gal todėl, kad nušvilpi pinigų ir nieko man apie tai nesakėjai? O tu žinoji ir nieko nesakėjai? Pamaniau, kad gal tu ir teisi. Gal man iš tikrųjų reiktų labiau atsipalaiduot. Girdėjai mane taip sakant? Ne. O tu taip sakėjai? Aš tik... Žinai, Katara, gal tau atrodo, kad perlenkiu lazdą, bet jie mane pričiups, gausiu mažiausiai 15 metų. Žinau, Krise. Krise. Atleis, Krise.
Tara? Josh? What are you doing outside? Ko stypsai už durų? Lydėjau Karlą į mašiną, pasiėmiau laikraštį, bet pamiršau raktą. Tai, ką? Tu nieko nenori man pasakyti? Kris ant manęs supyko. Negaliu dabar apie tai kalbėti, duše. Ne, ne apie tai klausiu. Negi apie nieką kitą nenorėtum pasikalbėti. O Dieve, ką? Jie rado sandėlį. Tara, policija rado sandėlį. Pažiūrėk. O ne. Jie nieko nerado. O tai? Viskas gerai. Dieve. Kas čia dabar? Ateik čia, bjaurybė. Kur kita? Išėjo darbą? Jei dar kartą pamilosi, smegenis ištaškysiu. Kur kita bjaurybė? Ei, šūčiau, aš čia. Kas čia dabar? Mesk. Mesk ginklą. Perišė į gerklę. Nešauk. Sėmė, čiupk skudurą ir švalyk kraują, kad niekas nepamatytų. Aš tą šlykštį nenudėsiu. Kas yra? Kodėl nereaguoji mano glamonės? Ar galiu tavim pasikliauti, Karlai? Tai aišku. Mano Billy's Jo, manai Bobby's You. Nors nesupradau, ką čia pasakė, bet man labai reikia žinoti, ar galiu tau kai ką patikėti. Juk ką tik tau sakiau, kaip yra. Mūdų su Tara, mes radom du vieną milijoną dolerių. Kaip tai radot? Narkotikų priekeivo susimovė. Ar kažkas panašaus, nesvarbu. Žodžiu, radom daug negyvėlių. O tada pasiėmėm, pasiskolinom, pavogėm. Žodžiu, nesvarbu, didelį krepšį. Tai kraunomės man ir varom į Meksiką. Ir aš taip sakiau. Bet Kristiam, žinai, viską kontroliuoja. Sako, kad tiek pinigų per sieną neperveši. Nes jie prie šimtų, tai sulaikys ir tada Meksikoje mes užgrotų. Ne. Keliaujančius tikrina tik grįžtančius. O kai važiuoji į ten, nors atominę bombą veškis. Aš taip ir sakiau. Aš labai protinga. Bet Krisė verčia laukti, žiūrėti, ar kas nors tų pinigų pasiges. Kaip suprast, verčia. Ji tau ne vadas. Ne. Nesileisiu niekieno stumdama. Bet sako, kad kanadietiškus pinigus labai sunku iškeisti į tikrus. Kanadietiškus? Ar Kanadoje naudojami ne mūsiški? Ne paprasti pinigai? Ne. Kanadietiški. Su Kanados vaizdu ir parašyta Kanada. Tikrai, kanadietiški. O kodėl prekeivos Amerikoje atsiskaitinėjo kanadietiškais? Aš žinau, Karlai. Negyviliu to pasidėrauti negalėjau. Tara! Eikš, noriu tau kai ką pasakyti. Leave us alone. Duok mums ramybę. Pusik, turim kai kur nuvažiuoti ir kai ką nuveikti. Ir tučto jau. Palap.
Atsivežiau savo draugę, ji iš Kanados. Atsiprašau, čia šito gerti negalim, atleiskit. Jau tie kanadiečiai. Sveika, pupa, Karlai, čia aš. Gali atvaryti klubą? Man žiauriai nuobodu ir aš vieniša. Yra gėrimų uždyka. Lėki, mamytė. Ką pasidarė rankai? Sceniniai sužalojimai. Gitarą užsidegė, įsivaizduoju, koks aš kietas. O taip. Širkščiau. Širkščiau. Dar. Dar. Taip, iki pat šiaurės ašigalio. Būk mano senelis. Kalėdų? Taip. Sakai, kaip tau toks šiaurės ašigalis? Buvau bloga mergaitė. Iš tikro bloga. Taip. Patinka? Ar griaustinis patinka? Dar, dar. Noriu matyti vaivorykštę. Dievulėliau. Noriu vaivorykštės. Pešk man plaukus. O taip. Ei, pabus. Baik. Ei. O tikro sekso jau galima? Ne. Bus dar geriau. Varom į geležų krautuvę. Skamba iškrypeliškai. Kodėl negalėjome iš tikro pasimylėti, kol jos sumigo? Kodėl, kad patikro sekso tom žinai nulūšti. Gerai, nu išnypk spyną, pažiūrėsim, kas kvaiša. Gerai. Na, žnybiu. Kas yra, Karlai, nugnyb? Mėginu. Tai labiau mėgink. O gal manai susirasti kokį jaunesnį, stipresnį, karštesnį tai užduočiai? Sunkiau nei atrodė per teliką. Sakai? Tai sukaup jėgas populinės liko dar dvi spynos. Dvi? Pečia dauški. Tik vieną raktą turi. Na taip. Bet jie nupjautos bus tik jų spynos, tai iškart supras, kad tai aš paėmiau. O ko skirdumas? Tada būsi Meksikoj. Duok man replės. Nesiartink aš pats. Ką tu darai? O ko tu žvengi? Ką čia išdarinėjai? Rengiuosi nešvariam darbeliui. Na, gnyb. O, šimts. Traukės, mažulė. Na, o pavyks. Juk tu toks stiprus. Taip. Matai? Dabar džiugės, kad nesimilėjau. Pritupi diegas. Viską apgalvoji. Tu visas prakaiduotas, gerai? Dary, grįčiau, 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 grįčiau. Nesupratau. O kur pinigai? Ei, kur pinigai? Nežinau, Karlai. O šimts velnių. Tikriausiai ta prakeikta apgavikė, ta melagė tara atėjo ir pasiėmė. Vaizduoja gudragalvę. Du kart išdavė. Pavogė dar prieš tau pavagiant. Neprastai. Nejuokinga, Karlai. Baig šį žvengt. O galas pupytė. Taip stengiuosi dėl nieko? Negaliu patikėti, kad jį mane šitaip apmovė. Po galais. Aš kur žinai, kad ji, o ne ta kita. Ačiū, kaip lengvai atrakino vieną spyną. Ir sunkiai galėtų atrakinti ir kitas dvi. Vežk mane namo. Aš tą šlykštinę nudėsiu.
Pala, pala, man šovė geresnė mintis. Nežinau, atsipūsk. Daryk kaip tarėmės ir viskas bus gerai. Nežinau, nieko panašaus nesudariusi. Nieko tau ir nereikės daryti. Aš viską padarysiu. Tu tik eik ir būk savimi. Kai reikia išsiaiškinsim, kur pinigai, nuvarysim ir pasiimsim. Man dabar labai jau linksma. Tau nebūtina to daryti, jei nenori. Bet tavim dėdas būčiau žiauriai įpykęs. Kai ne tu tuos pinigus, jos iš vis būtų mačiusios kaip savo ausis. Tu teisus, aš tik pasimsiu, kas man priklauso. Manosi, esančios gudresnės. Taigi, įsitaisyk tavo padarytą žalą prieš pridarydama žalos joms. Ką? Nesvarbu. Giliai įkvėpk. Išvalyk savo čakras. Ir pirmin. Taip. Pasirengus taip. Pirmin, mergit. Tara? Ką? Čia aš. Ką veikiu už durų? Karlą palydėjau iki mašinos. Dar paėmiau laikraštį, bet pamiršau raktą. Aš čia. Kur ji to išmoko? Nesvarbu. Būk dėkinga, o tai abi būtume pavėlėna. Tai kažkas negerai. Kur ji galėjo išmokti šaltą krauviškai dopti žmonės? Semi. Ne. Supranti, ką tai reiškia? Kad mes liudytojus, o liudytojų niekas nepalieka. Kad jie neplerptų. Kad nepliurptų. Tai nežinau, kad jį moka šaudyti. O gal jį kokia mafijos žudikė? Taigi, tikriausiai dirba mafijai. Tikriausiai ten dabar sėdi. Tikriausiai dabar. O dieve, tikriausiai nuėjo pas savo vadėjimas prašyti daugiau šovinių. Norim, tu teisi. Tai buvo ne pirmas kartas, kai jį nužudė žmogų. O dieve, taip ir maniau. Neturėčiau tau to pasakot. Bet kai Krisai buvo penkeri, jos motina ištikėjo už tokio vyruko iš išlikimo bendruomenės. Kas tai išlikimo bendruomenė? Žinai, galingi vyrukai kalnose įsirengė ginklų sandėlius. Ji augo su tais religiniais fanatikais jų bendryjoj. O dieve, kas dabar bus? Reikinu išplauti, nepavyko. Bet to jai patiko mergaitės, ne dėdai. Taigi jį pabėgo. Bet prieš tai patiesi tris iš jų. Teisėjas nusprendė, kad būta kalti lengvinančių aplinkybių, taigi už grotų įsidėjo neilgai. Krisė parengta žudikė. Viskas susidėlioja į vietas. Papasakoju tau tik todėl, kad... Klausyk. Tai pati slapčiausia ir juodžiausia jos paslaptis. Jeigu jis sužinos, kad tau išplerpiau, tai supyks ant manęs. Nieko aš jai nesakysiu. Gerai. Ar tu bijai? Ko? Jos. Mudvi su Krise vieną kitą mylim. Kodėl turėčiau jos bijot? Tai kodėl nuėjai ir pasiėmė pinigus? Ką čia tau užkip? Baik. Nesu kvaiša, tai ir nesielgsiu su manim kaip su tokia. Aną vakarą nuėjau ten, bet tu pinigus pasiėmė pirmoji. Jei pasiimti pinigų ir neradai, žinau, kad paėmė pinigus.
Присипожінь. Не, їй пойме пінігу, Семя. Аж. Ка? Крис, яка ще пайсти? Ішною котє посігляють неймануме. Бія, ти мен меловий. Тільки ти їм кляють дістріки не галів. Діватя прокікта! Семя, тому ж доті зробужі. Екерс украв к моему весом, бутінявся манта. Хоті у того другелі ж сандюлі жіно, кур гівянам, і ще грішті небегалім. Тільки не прийдік пердов, кад їм не кілту тарімо. Кад не погалвоту, як побігом. Не прийму посігісті, кур крепші з пінігайс. Мене здебер вірчу нерзінг. Kaip atraginai spinas? Pasidariau atsarginius raktus prieš duodama jums spinas. Tai nepasitikėjai manim nuo pat pradžių? Taigi. Ir neklydau. Pasitelk savo kulinarinius gebėjimus. Čiupk peilius. Tara, pradėk nuo stambesnių sąnarių. Smulkinam. Velnias, Krisi, labai utaškosi. Ateik, reikia prilaikyti lavoną, kol Tara pjaustis. Užšluostysi kraują nuo grindų. Dievulėliau. Užsikalsiu gražaus pinigo. Tarp mūdijų dar ne viskas baigta. Krisė, sakyk, ką, kodėl taip neapkenti vyrų, ne visų garlai, tik tavęs. Į manęs beprotiškai keičia. Taip, taip, matosi. Žinai ką, augau visai netoli Lesbo salos. Skamba gražiai. Paklausyk, Suski. Kur likusi dalis? Širpu, kai taip. Netikėtai pakeitė temą, tau teko privilegiją pamatyti tigrą į mano veidą. Tai kur ji? Kur kas? Kur kas? Į virtuvę! Jau ką tik suveikiu tau 5 gabalus, kas turi patinka? 5 gabalai išperka tau 2 paras, vaikinė. Iki savaitgalių turi matyti 10 kartiek. Iki šio? Baig, Kostasai. Aš negaliu, tu ką rimtai? Ar aš rimtai? Džordžiai, kaip manai, ar aš rimtai? Na, va, matai? Džordžai žino, kad rimtai. Atsakyk į klausimą, jaunikaitė. Kai talžaisi, kurią letiną geriau einasi? Ką? Tu kairia rankis ar dešinia rankis? Dešinia rankis. Dešinia rankis. Patvarkiai kairia. Ką tu darai? Nereikia, nereikia. Kostas, tai baig. Pinigų aš turiu, galiu gauti. Džordžai, ne, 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 šlamančią suveiksiu. Na, tik kur velnės, kaip skauda. Milijoną dolerių. Įkraukimės man tai ir varykime Meksiką. Matau, kad tai yra įsiai į šitą. Kitas labiau tos skonio, ar ne? 15 lietuviai vienas samsdį. Čia tai jau kaip reikiant daikčiukas. Taigi, čia tauras. Man patinka. Na kaip, už kiek parduosi? Už 1200. Ypatinga akcija tik šiandien, aišku. O ką galėtum pasiūlyti šimtinę? Šimtinę? Taip, bus 100 grinais. Va, šitą siūlo asmeniškai. 38, ne šiaip savo. Matai? Taip. Jėga. Pamosuoju prieš nuos įsigastą. Su rožinė rankina. Rožinė, pastebėjau. Taigi visi supranta, kad su tavim ne juokas. Įsigydyk ranką, brol. Taigi, ką pasidarėjai? Su nunčiagais prisižaidžiau. Atvari greičiau į klubą, man čia žiauriai nuobodu ir vieniša. Yra gėrimų uždyka. Jau leikia mamytė. Man metas. Mergina kviečia. Taigi iš tikrųjų mano mergina skamino. To auksinio grįšiu vėliau. Sakai, grįši? Labai puikus. Gerai, atidėsiu specialiai tau. Jeigu įsikalsiu gražaus pinigo, verčiau nepasakok.
Semė, jei kas nors įsigyšė šikno šlotkarį, tai tik tu. Ir aš jo noriu. O noriu, vilka mini, šitas tai geras. Ką pasidarė rankai? Seno sužalojimai. Ei, o kur pinigai? Vežk mane namo. Aš tą šlikštį nenudėsiu. Man šovė geresnė mintis. Mažulė, lik čia. Tuos pinigus galiu gauti be vargo. Man tik reikės pagalbos. Išsigalvoji. Seine, net planą parengęs turiu. Neskleisk man. Jeigu ypatingo, tai reikia apšvarinti porą lesbių. Prisiminė tą, kurie atnešė tau geros prekės. Tai va. Jie nuo manęs bando nuslėpti pinigus, kurie priklauso man. Jiem reikia pagalbos porai panu apšvarinti. Nesakau, kad nežinau, ką daryti, man reikia poros vyrukų, porai valandų. Kodėl turėčiau tau padėti? Todėl, kad... Jei tikrai, tai... Nežinau, kaip dar galėčiau tuos pinigus pasimti. Bent jau iki šio savaitgalio. Jei duosi man porą vyrukų, tai gražinsiu tau dvigubai. Va taip. 100 000? Taip. Iki savaitgalio? Gerai, Milesai, Filipe. Ne. Ryt iš pat ryto. Matau, plaštakas per čigyje. Žinok, pėdas skauda kur kas labiau. Ryt iš ryto. Tas asilas tikriausiai nepasirodės. Ką mes įdėvelėmės? Jūs tai padarysite todėl, kad aš taip liepiu. O tai ką reikės daryti? Eisit su juo. Įbauginsit mergas. Pažiūrėkit, ar turi ką nors vertingo. Kai taip, pasimkit. Karlas neleis, vėliau Karlą. Iš jūsų, jei Karlas šiandien netyčiai ištiktų nelaimė, man nemaž dėl to nebūtų liūdna. Ką tai reiškia? Kad nudėsim Karlą ir pasimsim pinigus kvailį. Viešpatie, tavo nesugebėjimas pagauti subtilių dalykų mane pribloškė. Labas rytas, amigos, pasirengę šokiui. Va, apie ką aš kalbu. Karšta kova, grumtynės. Patinka? Ne? O lošti snukį? Kas tasai? O tada iššaunus vyrukas, puikus verslininkas, užsikalsi gražaus pinigėlio. Gražios gėlės, na, varom. Džordžai, kartais man visi, absoliučiai visi, atrodo kaip puspročiai. Pasirengus taip. Varyk, mergit. O dieve. O tai? Sakiau, nebus sunku. Tai kiek dabar turėsim laukti? Daugiai keletą minučių. Neskubėkim. Ne, aš Larsas. Filipė jis. Nesvarbu, šia. Ne, per tokias operacijas norėčiau būti blaivas. Nebūk skaistimas. Juk ten tik 3 nupiepusios mergos. 2, ką? 2. Tavo pana mūsų pusėj, tai išėdu, kad 2. Jei nutiktų nelaimė, nors tikiuosi, kad to nebus, ir jei kas nors būtų pašautas, viliuosi, kad to nebus. Ir sami mirtų, nors tikiuosi, kad taip nenutiks. Man bus nei šilto, nei šalta. Ir nori, kad nudėtume tavo panikę? No. Su jie dulgintis labai smagu, bet kad dalinčiausi šlamančius, dėl jos tai tikrai neverksiu. Būtų gerai nusikratyti ir to taukų kukulio Kostaso. Neįsižeiskit, jis jūsų viršininkas, bet jis toks gerus ir piktas. Taukų kukuliais vadinami italai. Kostas ne italas. Taukų kukuliai tai graikai, italai. Jokios logikos.
Teisingai sako. Sauku, kukulį, italai. Nesvarbu. Makaronininkai, gvidai. Taip irgi vadinami italai. O tai kaip vadinami graikai? Kiek žinai, ar graikam yra prilipdyta kokia pavardė? Turėtų būti sumūti graikai. Metas. Gerai, vyručiai, pasirengę? Puiku. Kas per vėliava? Kur jie susiruošė? Namuose tik panos. O kur dingo tie asilai? Špinatų apkepas. Prašom. Labai gerai. Minutėlė. Kas girdėt? Iš Larso, Filipės, surink Karlo numerį. Čia Karlas, varykit. Klausyk, mėšliau. Dabar pietų metas, mūsų restorane pats įkarštis, šventa valanda. Kur mano vyrukai, mano barminas ir padavėjas? Pats vienas turiu aptarnauti klientus. Likokie apsižliumbus mėmė be darbę aktorę. Jeigu grįžta, tuoj pat. Važiuoju pasimt pinigų iš tų kvailų mergų. Na štai. Gerai. Pagaliau. Šiek tiek veiksmo. Ką čia turim? Kur susirengėt? Štai taip. Tikiuosi pinigai. Neseinė. Kuo greičiau kasim, tuo greičiau išvažiuosim iš čia. Kam jos užkasinėja pinigus? Vaizduoja pirates. Seme? Susimk. Aš padėsėme. O velnas. Mišuose Larsą su Filipe. Ten Larsą su Filipe. O galais. O taip. Aš genijus. Tu genijus, Karlai. Aš juos nufilmuosiu. Jums šakės kvaišos. Viską užfiksuosiu. Pažiūrėkit vačinai. Matot mane? O aš jūs matau. Iš arti, taip. Pritrauktas vaizdelis. Neveikia. Nagi. Kur susiruošėt? Kur jūs einat? Ne, neišėkit, likit. Look!
Pone reikalas toks. Tas kvailys Karlas, kurį visi pažįsta ir niekina, dingo kaip į vandenį. Kartu su juo dingo ir gerbimu mūsų kolegos, Larsas su Filipe. Ieškosim visus miesto kampelius, bet juos rasim. O tada galėsite nurėžti jam kiaušus. Kaip kartą pasakęs vienas didis graikas, sukelkite sumaištį ir paleiskite karo šunis. And let's slip the dogs of war. Sėmė, grėsė liepė paimti tik tai, kas būtiniausia. Juk ne į klubą eisim. Nutilk, Tara. Jei mirsiu, tai noriu atrodyti kaip reikia. Net ir negyva, noriu atrodyti gražiai. Turim pasikeisti išvaizdą, o kam? Juk mes ne šnipės. Įteisi. Turim atrodyti kitaip. Aš visiškai teisi. Teisingai. Žinau, kur jis išvažiavo. Spardyk toliau. Kur jis gyvatės? O štai kur jūs. O tam krepšy tikriausiai mano pinigai. Jei nebūtų sukapojusios ir užkausiusios tų vyrukų, man tas lesbės visai patiktų. Sėmė, nuperkam tau bilietą ir gali suvažiuoti. Kur nori. Ką čia tauški? Negi liksi čia, kur tu esi ieškos? Nori pasakyti, kad... Atkerti mane? Taip. Tu nepatikima. Giduosime tau tavo dalį, daryk, kai išmanai, o mudvi su Tara neišdinsimės iš miesto. Tikrai? Puiku. Kaip nori. Velniop jūs. Duokit man mano pusę ir aš dingstu. Pusę? Jau ne. Per daug visko nutiko, kad duotume tau daugiau nei priklauso. Mano dalis pusė. Kai radom pinigų sandėlį, tave šalia nebuvo. O aš nekalta, kad dalyjatės, Sėmė. Užtilk, eik pavilniu. Ir nemėgink man grasinti. Aš netokia kvaila, kaip tau atrodo. Ir visiškai tavęs nebijau. Pavargau nuo jo stumdymo. Man nusispjaut, nes jei buvai... Sukarintojų stovykloj, kažkam baltųjų religiniam kulte, Sėmė. Net jei tu teroristė, man vienodai šviečia. Pasakėjai taip. Prižadėjai. Krise. Ji pakraupo. Turiu kaip nors paaiškinti. Kai nudėjai tuos rukus. Ara, parvelki į namus krūvinus pinigus ir net nepagalvoju, kad esu paleista lygtinai. Vėliau dalį pinigų nušvilpė ir vėl nieko man nepasakėjai. Negana to išplirpiai apie mano praeitį. Tai ko maldavau, niekam neskleist. Ir dar kam, Sėmiai? Tai kliurkai, Sėmiai. Suprantu, atleis. Krise. Mūdvi su Sėmė, tikrai nenorėjom, kad viskas taip susiklostytų. Daugiau nebegaliu. Ką? Tuoj. Padalysim pinigus į tris dalis. Ir eisim kiekvieną savo. Ką? Ne. Krise, dovanok man. Chris, please.
Актриса, ищем, кто сумал до телефона. Арнес Ляузман с Кэминес, не отри лойко. Правый жены Гур Ларса с Филиппе? Не сай жену. Догма, Крисе. Я снори посекальбет с удовим, Крисе. Ты лишь встречу кальбет с удов пуспрочем. Гал, верчу посекальбек. Ты моя друга. Конори, нори сумажинti susidariusią seksualinę įtampą. Iškruškim vieni kitiems smegenis, dievulėliau. Pajuokavau. Noriu pinigų. Visų. Pats nesupranti, ką kalbi. Baigit, nužudėt Larsą su Filipe ir pakasit miške. Aš viską nufilmavau, kaip sukišot į duobės. Taigi manęs arčiau nerzinkit. Gerai. Puiku. Susitinkam Edeno klube. Jis uždarytas. Jeisit pro užpakalinės, varykit ten tučtojau. Jei po 15 minučių neprisistatysit, keliauju pas varus. Jei bandysit mane apgauti, bus šakės. Garantuoju. Jis nufilmavo, kaip pakasim Larsą su Filipe. Larsą su Filipe? Iš kur jis žino jų vardus? Tai tu mus pakišai. Ne, nepakišau. Na gerai, pasakiau Karlui apie pinigus. Atsiprašau. Papasakojau Karlui, nesvarbu. Kaip tai nesvarbu? Turim pasikliauti vienus kitom. Ar net mudviem tai nepavyko. Krise, Karlas nori pinigų. Tai važiuokim pas jį. Paskui nebenorėsim matyti ne vieno iš jūsų. Krise. Tara. Ei, nebūk tokia. Ei, Karlai, mes čia. Karlai. Sveikos gyvatės, atšliaužusios į mano karalystę. Aš irgi dirbu asilę. Už konteinerių matėm pastatytą tavo mašiną. Ar ten paslėpta? Ne, varykit ant scenos. Ką? Greičiau. Karlai, nieko nematom. Čia šuo ir pakastas kvaišos. Kalbu į mikrofoną. Jūs nežinote, iš kur sklinda balsas. Nė nenutuokėt, kur galiu stovėti. Velnas, iš kur žinojai? Visi žino, kad mikrofonas garso reguliavimo būdeliai tešlagalvytų. Vieš patie. Vėl kalbus su tavim. Mes pistoletą nuo scenos. Nagi. Gerutė. O dabar pinigų krepšį. Karlai, nieko negausi, kol neatiduosi filmuotos medžiagos. Karlai. Gerai, gerai, aš čia. Filmuota ne vaizdo kamerą, o telefonu.
Puiku, duok telefoną. Excel. Jame visi mano draugų numeriai ir visa kita. Karlai, gausi 3 milijonus. Galėsi nusipirkti ne tik naują telefoną, bet ir naujų draugų. 3 milijonus? O aš maniau, kad vienas. Vadinasi, ir tau melavo. Mes telefoną. Gerai, ateinu. Neįsidirbinėkit. Baigiu. Likit. Neišėdos. Laikau nutaikęs jūs vamzdį. Gerai. Gerai, atiduok pinigus. Mes telefoną, aš turiu šaudyklę. Tai tu užsiundien mūsų buką ir bukėsnės su šaudyklėm. Velnės. Para, paruoš krepšį. Sulik trim. Gerai? Gerai. Man reikia telefono. Vienas, du. Trys. Vėl nėra auto. Sammy, ar čia tikrai Karlo telefonas? Taip. Kiekvienas gavo savo. O kur tu ruošėsi? Su tavim širduk. Juk tu mano Bobby Jo, mano Betty ar Veronikai, nesvarbu. Atsakai, prisimeni? Savo santykiuose priėm tokį tašką, kad jau galim susitikinėti su kitais. Ką? Tu ką mane meti? Ate, merkšės. Karlai. Velnas. Kostasai, bala. Ką tu čia veiki? Kas čia pirvini? Nusikalteliai. Kur mano pinigai? Kur Larsas su Filipe? Jau buvau bevažiuojęs pas tave. Tu įgausi savo 100 gabalų. Jei ten tik pinigai, tai tikrai bus daugiau nei 100 gabalų. A taip, kur Larsas su Filipe? Karlas juos nudėjo. Jį meluoja, kad nereikėtų tau atiduoti pinigų. Velniai jūsų nematė. Neturiu laiko aiškintis. Nudėkit visus. Tuoj pat. Jūs pričiupkite mergas, o aš Karlą. Karlai? Kelkis. Velnės. Vėloji turimai. Coming, Carl. Aš ateinu, Karlai. Tu pasirengęs? Ateinu tavęs, Karlai. Eik, šlaikyk. Prispausk. Reikia smargiai spausti. Eik. Ateik čia.
Вельнёб тебя, толку кукулю. Graceful means it. Ты водяными италой. Did you know? Ar žinoj, kad anglų kalboje yra daug bjaurių niekinamų epitetų beveik visoms tautybėms apibūdinti. Bet užbaigti norėčiau štai tokia mintim. Nėra jokio bjauraus epiteto graikams. Man tas pats. Jei ne vieni, tai kiti. Padėk mano pinigus ant žemės. O pati ant kelių. Viskas gerai. Atsargiau, atsargiau. Viskas gerai. Atsargiau, mieloji. Suprantu, suprantu. Remkėsi mane. Gerai. Nagi, meilutės. Lėtai ir švelniai. Atsiprašau. Nutilk. Sustokit. Kur Džordžas? Tas bjaurus stilus tipas? Taigi. Nudėjom jį. Nudėjot Džordžą? Nudėjot jį? Meilute, klausyk, visus kitus man buvo nusispjaut, bet Džordžas man patiko. Atsiprašau. Tikrai labai. Nutilk. Pamina Džordžui rasti bus labai sunku. Man labai gaila, tačiau teks atkeršyt už Džordžą. Nieko asmeniško. Tik tai akies už akį. O dabar paklausyk didžiai. Išėjusiu iš čia su pinigais. Nebent norėtum ką nors pridurt. Taip ir maniau. Fuck.
И пойдем с ней до река Лайвеля. Теперь я его снежу вам. Крис? Милой, не. Маншалта. Палаук, дар палаук. Гарай, пара. Лайгигис. Ковок, милой. Ковок, дел саво сойонес. Пинигай. Дел ю несук сау галвос. Ман лабай гайла. Не, милой, дел него не сяудинг. Мы двиликсим карту. Tik nepalik manęs. Gyvensim kaip pasakoje, išvyksim į Meksiką. Amžiams liksim kartu. Tik neišeik. Tara, meldžiu. Tara, myliu tave taip, kad net skauda. Aš tave irgi myliu. Myliu. Тара? Тара? Тара! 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 No, Тара! Не палик манес! Тара! Не палик манес! Viskas tiesiog idealu. Kas atsitiko? Ką čia turim? Palikit mus vienus. Noriu pasikalbėti su panele. Tai viena iš tų, kuriam patinka veltis bėdas. Mes tokiem čia skiriam ypač daug dėmesio. Susidorojam su tais, kurie kelia vėjus. Parodi, ką turi. Puikumėlis. Visa. Visa, pasas, mokesčių mokėtojo kodas. Žinoma. Taip, galiu eiti? Taip. Kaip manai, čia tiks? Manau, viskas tiesiog idealu. O kaip tau atrodo? Man irgi atrodo, kad idealu.
place to begin.